Gerbiami Baltikum TV abonentai. Remiantis Lietuvos radio ir televizijos komisijos kovo 19 dieną priimtų sprendimų ir Vilniaus apygardos administracinio teismo nutartimi, programos NTV Mir Lietuva retransliavimas stabdomas. Atsiprašome už nepatogumus. Trečiadienio kovo 26 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Visą gyvenimą sunkiai dirbusi šimtametė šiandien džiaugiasi artimųjų priežiūrą ir meilę. Valstybinė mokesčių inspekcija ragina gyventojus savo pajamas ir turtą deklaruoti jau dabar, nelaukiant paskutinių savaičių. Jurbarko ligoninėje besigydančius mažuosius ligoniukus aplankė Meškinas Tedis. Vakar Jurbarke Kauno gatvėje gyvenanti Anelė Ragačienė pasitiko savo šimtąjį pavasarį. Tokia garbinga senolė su kaktimi džiaugėsi ne tik didelis būrys jos artimųjų, bet ir rajono bei miesto vadovai bei kiti valdininkai. Pirmasis šimtametę pasveikinęs rajono meras Ričardas Juška linkėjo jai sveikatos bei įteikęs gėlių puokštę, jubiliatę apjuosė tradicinę šiai progai skirtą juostą. Gerbiama jubiliatė, labai nuoširdžiai savivaldybės administracijos ir tarybos vardu leiskit jūs pasveikint su nuostabiu jubiliejum. Didelis mums džiaugsmas savo savivaldybės kaimynystėje turėti jubiliatę, sulaukusią 100 metų. Tai džiaugsmas ir mum, jūsų artimiesiems, linkiu jums sveikatėlės, kad dar kuo ilgiau galėtumėm bendrauti ir susitikti. Būkit sveikai laiminga. Ir šią gražią progą norėčiau kartu su socialinės paramos skyriaus vedėja gėlytę užrišt jum juostą su 100 metų jubiliejum. Taip, jum jau 100, jau sulaukėt. Iš rajono mero sveikinimo teisę perėmęs socialinio valstybės draudimo fondo Jurbarko skyriaus vadovas Alvydas Šimaitis, juokai senoliais prisistatė žmogumi mokančiu jai pensiją. O tai gal aš norėčiau pasveikinti močiutę jūs taip pat su tuo gražiu jubiliejum. Aš toks esu atstovas, kuris moka jum pensiją. Galbūt labai mažas. Sveikinu jūs su tuo gražiu jubiliejum, reikia geros sveikatos. Būt ar tokia gyvybinga, kaip iki šiol. Tai būkit sveika. Sėkmės jums. Va, prašau. Čia. Ir čia, vat, kad būti šilčiau jums apsikloti. Bendraujant tiek su pačia senolė, kuri ir su ašarom akise, ir šypsena veide pasakojo savo nelengvo gyvenimo istoriją, tiek su jos anūkais, proanūkiais bei proproanūke, sužinojome, jog daugiau nei 100 metų jubiliatė gyvena mūsų krašte, į kurį atkeliavo iš Šakių rajono, kur savo gimtuosius namus teko palikti prasidėjus melioracijai. Senolės jaunystė ir santuoka žymi skaičius 16. Būdama tokio amžiaus, ji ištekėjo už tiek pat metų vyresnio vyro, kuris, pasak Anelės mokėjas ne tik gerai šokti, bet ir prisimerginti. O Anelės jaunos būta labai gražios. Ištekėjusi ji pagimdė 2 vaikus, dukrą ir sūnų, kuris jaunas žuvo avarijoje. Mirus vyrui iš Kalninų, kuriuose šeima gyveno persikėlus iš Šakių rajono, šiandienos 100-metė persikėlė į miestą, į Kauno gatvę, kur iki šiol ir gyvena. Kaip ir kitos iki jos sveikintos 100-metės, taip ir Anelė, sakėsi visą gyvenimą sunkiai dirbusi, niekada rimtai nesirgusi ir ko ne kasdien valgiusi lašinius. Tačiau šalia šių Anelės Ragačienės ilgamžiškumo receptų dar reikėtų pridėti ir jos giminės bei šeimos genus, nes pasak senolė prižiūrinčios anūkės, ilgamžių jų giminėje būta ne vieno. Močiutės, tai jie tai ilgamžiai, nes brolis 96 mirė, kits man atrodo 98, mamytė jūs mirė 93, tai va tokie ilgamžiai, o ką močiutė vieną sulaukė, tai... Nors 100-metės giminaičiai ir pasakojo, jog pati jubiliatė savo 100-mečio labai nesureikšmina, visgi matėsi, jog parodytas dėmesys senolė džiugino. Nors jubiliatė jau keletą metų nebevaikšto ir senatvės našta vis labiau spaudžia jos pečius, atmintimi ji dar tikrai skūstis negali. Atsisveikindama jis svečiams padeklamavo eiles, išmoktas prieš gerus 80-mečius. O užė šilta blogas oras, trimėtis nėdė traukti. O narsus Lietuvos vaikai jau lengės į karą išjūt.
Nuo kovo 19 dienos visi gyventojai gali deklaruoti savo pajamas ir turtą, tiek pateikiant elektroninės, tiek ir popierinės deklaracijas. Šiemet sukanka 10 metų nuo elektroninių deklaracijų įdiegimo pradžios. Skaičiuojant nuo 2004-ųjų, elektroninių deklaracijų pateikimo vartotojų skaičius išaugo daugiau nei 1,5 milijono. Praėjusiais metais elektroninių būdų pajamas deklaravo 97% visų mokesčių mokėtojų, kai tuo tarpu 2004-aisiais elektroninių būdų pateiktos deklaracijos sudarė tik 8%. Kiekvienais metais gyventojai deklaruoja Įsigyjantys turtą ir pajamas sulaukia kokių nors naujovių ar pakeitimų. Apie paskutinėsias iš jų kalbomis su Tauragės apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkė Laimutė Mačernienė. Esminių pakeitimų nėra. Šiek tiek prasiplėtė privalančių deklaruoti sąrašas. Papildytas viena nauja kategorija asmenų, tai yra deklaruoti pajamas privalo politinių partijų nariai, kurių 2013 metais sumokėtas nario mokestis viršijo 1200 litų. Naujovės palietė gyventojus, kurie vykdo veiklą pagal verslo liudijimą arba pagal pažymą. Šiems gyventojams nebereikės šiemet teikti deklaracijos ir mokesčių inspekcijai ir sodrai. Jie galės, pildydami deklaraciją, savo pajamas nurodyti pamėnesiui, o po to mokesčių inspekcija ir sodra apsikeis duomenimis pagal mainų sutartį. Šiek tiek pasikeitė forma, turto deklaravimo forma, FR-001. Nesminiai pakeitimai tiesiog eilučių pildyme. Tie asmenys, kurie deklaracijos duomenys yra vieši, nuo šiol bus jų deklaracijų duomenys skelbiami ne valstybės žinių specialiame priede, kaip buvo anksčiau, o valstybinės mokesčių inspekcijos tinklalapyje. Kaip ir ankstesniais metais, taip ir šiemet deklaruoti pajamas galite gyventojai, kurie nori pasinaudoti mokesčio lengvata ir susigražyti dalį patirtų nuostolių mokant gyvybės draudimą, pensijų įmokas, taip pat už pirmąsias studijas ar pirmą profesinį mokymą. Palūkanas už vieną iki 2008 metų gruodžio 31 dienos paimto būsto kreditą ar lizingo būdu 2004-2008 metais pirktą vieną asmeninį kompiuterį su programinė įranga ir mokėję įmokas. Atkreipime dėmesį, jog susigražinti minėtas išlaidas galite gyventojai, kurie praėjusiais metais mokėjo 15% gyventojų pajamų mokestį. Šis dydis liko nepakeitęs ir šiais metais, ir jis apskaičiuojamas taip pat. Todėl teikti deklaracijas bei susigražinti dalį mokesčio gali ir tie gyventojai, kurie praėjusiais metais pasinaudojo per mažu ar visiškai nepasinaudojo neapmokestinamuoju pajamų dydžiu, o tie gyventojai, kurie pasinaudojo per dideliu neapmokestinamuoju pajamų dydžiu, turėtų pateikti deklaraciją bei mokestį sumokėti. Dalį gyventojų informacija apie jiems taikytiną metinį neapmokestinamųjų pajamų dydį ir papildomą neapmokestinamųjų pajamų dydį bus pateikiama preliminarioje deklaracijoje. Pasak Laimutės Mačerninės, visa informacija tiek susijusi su pajamų ir turto deklaravimu, tiek ir kitais klausimais, gyventojai gali gauti ir telefonu. Gyventojai visada gali skambinti mokesčių informacijos centro trumpuoju telefonu 1882, paspaudę mygtuką pažymėtą vienetu, bus sujungti su mokesčių informacijos centro konsultantu, kuris konkrečiai ir konsultuoja mokesčių deklaravimo klausimais. Gyventojus noriu paraginti, kad nebijotų skambinti šio telefonu, nes visos konsultacijos yra įrašomos ir esant reikalui galima perklausyti ir įsitikinti jų teisingumu. Kaip ir anksčiau, išsami informacija teikiama tiek valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje, tiek ir elektroninio deklaravimo sistemoje. Taip pat trumpas konsultacijas mokesčių inspekcijos specialistai teikia ir socialinėme tinklapyje Facebook esančiame valstybinės mokesčių inspekcijos profilyje. Jeigu gyventojai nesugeba patys pateikti deklaracijų, jie tai gali padaryti atėję į specialias deklaravimo vietas įrengtas mokesčių inspekcijose. Mūsų apskrities mokesčių inspekcijos viršininkė tvirtino, jog pajamų ir turto deklaravimui gyventojai dar turi daugiau nei mėnesį laiko. Minė, jog pirmieji permokas gaus elektroniniu būdu deklaracijas pateikę asmenys. Pasinaudoję mokesčių specialisto pagalbą, galės gyventojai deklaruoti prie mūsų įrengtų kompiuterinių darbo vietų ir kartu gauti konsultaciją. Tiesiog raginu visus netidėlioti deklaravimo paskutiniai dienai, deklaruoti kuo anksčiau laiku, tiek deklaruoti ir pagal deklaraciją susigražinti, arba jeigu atsiras prievolė susimokėti, gyventojai turi iki gegužės 2 dienos. Pirmiausia, permokas gražiname tiems gyventojams, kurie užpildė laiku teisingai ir elektroniniu būdu.
Šiandien Jurbarko ligoninės vaikų lygų skyriuje besigydantys mažieji ligoniukai buvo maloniai nustebinti didelio ir gražaus meškino, nešino spalvotais balionais ir žaisliniais meškiukais stedžiais apsilankimo. Ligoto liūdesio apgautų vaikų veidus, pamačius šį visų labai mėgstamą pasakų herojų, bemat nušvietė šypsenos. Tokius apsilankimus pasargančius šalies vaikučius organizuojančios viešosios įstaigos Viena šeima direktorės teigimu, socialinio kultūrinio projekto Šypsenų lietus, skirto sergantiems vaikams ir jų artimiesiems tikslas, tokiais netikėtais apsilankimais, ligoniukų ir jų mamyčių veiduose bent trumpam sukelti šypsenas ir praskaidrinti jų kasdienybę leidžiamą ligoninėje. Mūsų projekto pagrindinis tikslas yra kažkaip tai praskaidrinti vaikų kasdienybę, vaikų ir tėvelių, kurie šiai dienai yra atitraukti nuo įprastos aplinkos, namų aplinkos, tėveliai nuo darbų ir kiekvienas patekęs ir vaikas ir tėvai, kurie pergyvena dėl vaiko sveikatos ligonė, žinoma, jie patiria stresą ir todėl ta aplinka slegia juos ir, kaip ir minėjau, projekto tikslas yra suteikti daug, kuo daugiau teigiamų emocijų čia atsidūrusiems tokioje šioje gyvenimo situacijoje. Viena iš šio projekto sumanytojų pasakojo, jog pas vaikus keliaujama tik su profesionalių aktorių komanda, kurie geba ne tik pralinksinti vaikus, bet ir parodyti jiems dalelę kultūrinio gyvenimo, nes meno sklaida yra neatsiejama šio projekto dalis. Mes visada atvykdami į ligoninę būtinai pasikviečiame profesionalius aktorius, ar tai teatro aktoriai, ar tai iliuzionistai, žymus Aridas Tonys, Mantas Vizard, Teatras Tietriukas, kurie organizuoja ir visokias šventes visoje Lietuvoje, koncertus, stalo teatras, režisierė Saulė Degutytė, profesionalus atlikėjai tam, kad tikrai estetinis tas toksai pasigerėjimas būtų, kuris tikrai geriau veikia žmogų. Kalbėdama apie prieš ketverius metus gimusio projekto svarbą, pašnekovai tikino, jog ligoninėje atsiduria visokie vaikai, tiek našlaičiai, augantys vaikų namuose, tiek vaikai iš nepasiturinčių šeimų, kurie neturi galimybių pamatyti teatro gyvai ar iliuzionistų pasirodymų. Todėl šiuo projektu bandoma užpildyti panašias spragas atsirandančias vaikų gyvenime. Šitie renginiai ligoninės erdvėje yra labai svarbus, nes yra vaikų, kurie, pavyzdžiui, net ir gyvenime nėra teatro matę ar kažkokio tai tokio pasirodymo. Ir netgi šiandien mes atvykom tik tai mūsų projekto draugas, simbolis mūsų meškinas tėdis. Tikriausiai kiekvienas vaikas yra užaugęs su meškučiu tėdžiu. Ir tai jiems matyt tikrai kiek daug emocijų ir kiek džiaugsmo vaikams suteikia. Labai džiaugiamės, kad turime tikrai daug remi. Tikrai žmonės labai geranoriški ir, kaip sako, belskis ir tau bus atidaryta. Mes pradėjom dieną, norėjom padaryti renginį ligoninėje vaikų gynimo dienos proga 2010 metais Santariškių klinikoje širdies chirurgijos skyriuje, bet taip, kaip mato, tas projektas jau išaugo ir gyvuoja jau 4 metai, nes tikrai turim labai daug prašymų atvažiuoti, atvykti dar ir dar ir tikimės, kad mūsų visuomenė, mūsų vaikai, mūsų ateinanti karta bus daug sveikesnė ir jeigu mes jais rūpinsimės. Šiemet viena iš didžiausių šalies telekomunikacijos bendrovių, uždaroji akcinė bendrovė Baltikum TV švenčia savo veiklos 25 metų sukaktį. Visų bendrovės abonentų patogumui šiemet Jurbarke duris atvėrė naujas klientų aptarnavimo skyrius. Todėl dabar norint užsisakyti paslaugas ar gauti reikiamą informaciją, žmonėms nebereikia kilti 4 aukštą. Jie aptarnaujami erdviose ir jaukiuose patalpose esančiose, toje pačioje Vytauto didžiojo gatvėje, 23 numeriu pažymėtame name. Jums patogiu laiku galėsite čia pat vietoje ne tik užsisakyti visas norimas paslaugas, bet ir susimokėti už bet kurį jūsų pageidaujamo paslaugos teikimo terminą. Priminsime, jog Jurbarke yra teikiamos analoginės, skaitmeninės ir ryškiosios televizijos bei šviesų laidinio, kabelinio ir belaidžio interneto paslaugos. Visa išsami informacija apie tai, o taip pat ir šiuo metu vykdomas akcijas ar siūlomas nuolaidas, jūs galite sužinoti tiek apsilankę klientų aptarnavimo skyriuje, tiek ir paskambinę ekrano apačioje matomais telefono numeriais. Visas pačias šviežiausias
naujausias naujienas kasdien galite rasti uždarosios akcinės bendrovės Baltikum TV internetinėme puslapyje, o apsilankę socialinėme tinklapyje Facebook Baltikum Banga puslapyje galite sudalyvauti ir nuolatos mūsų bendrovės organizuojamuose žaidimuose bei laimėti puikių prizų.